Visus vis dar kartą visi sveikina. Dar kartą sveikina visi, kad dėkoja mums visiems. Aš kartu sakau ir mums visiems, ne vien tik jums, bet aš ir pačiai savo, kad mums dėkoja už tą pasiryžimą, už tą sunkų darbą, už tą kantrybę, už tą meilę savo mokiniams. Ir man labai labai norėtųsi jums taip pat padėkoti. Padėkoti, kad mūsų mokykla taptų, mes dabar stipriai ruošiamės, mes matome, biški gazdinamės tos aplinkos, bet kad mūsų mokykla taptų tokia erdve, kurioje tikrai atsiskleistų mūsų kiekvieno mokinio gebėjimai, kad mes atskleistume tą kūrybinį daigelį, kuris lypi tikrai kiekviename mūsų mokinyje. Nes ypač mes tai suprantam, pamatom po tokių renginių, kada mes vaikai iš jūsų jaučiam, ir atsiprašau, kad taip sakau vyram, bet iš jūsų jaučiam didžiulę meilę, didžiulę pagarbą mums. Ir tai tikrai jaučiame kiekvieną dieną. Ačiū jums, kas čia girdite, ačiū jums labai už tai. Bet man labai labai smagu, kad mūsų ateina jau kelintą kartą pasveikinti Egidijus Gaidamavičius. Labai prašau. Tradiciniai vietoj, kaip visą laiką, čia matau, jų matyt šiek tiek nusibodusius pastorius, simbolizuoja išoriai, viduje, testinumas reiškia, tai yra, viskas gerai. Ir norėčiau pratesti direktorės Rytos mintį, iš tiesų, jūsų darbas yra labai svarbus. Vaikai, neįsižaiskite vyrai. Jūsų indėlis į šitą mokslo procesą iš esmės yra vienas ir toks pat svarbus kaip ir mokinių lygiavertis. Dėl ko taip sakau, nes turime puikų pavyzdį – Singapūras. Prieš 15 metų miestas valstybė nusprendė investuoti į žinių visuomenę. Visi šitą santvarką, žodžių sandorą, kaip čia pasakyti, žinote, bet jie realiai ką nusprendė, tą ir padarė. Šiuo metu tai yra viena iš valstybių lyderių. Ir manau, kad šitoje koalicijoje socialdemokratų klaida galbūt buvo nepasimti švietimo ministerijos savo atsakomybę. Bet už tai turime puikų viceministrą dabar, Rimantą Vaitkų, kuris tas idėjas irgi puoselėja, taip kad tikėsimės, kad kartu mes pasieksime daugiau ir metų po 15 arba šiek tiek greičiau, mes irgi būsime valstybių lyderių, sakykime, eilutėje. O kad šitas kelias neprailgtų, kad būtų iš tiesų mielai ir malonu jums dirbti, tai tradiciškai noriu įteikti prie kavos taurelės pasivaišinimui. Ir taurelės. Gerai, ačiū labai. Yeah.
Šiandieną mes susirinkome mokytojų dienos progą patirti nuotykių, keliaudami mūsų mokyklos mokytojams specialiai skirtu mėlynuoju autobusiku. Manau, kad galėtume kaip ir keliauti, bet kažkur dingo vairuotojas, o be jo mes negalime pajudėti. Ir manau, kad teks man jo ieškoti. O kol aš jo ieškosiu, mėly mokytojai, kad neprailgtų laukti, mes jums parengėme vietos ratų salėje. Kaip matote, asistentės iškėlusios karteles, prie kurių jūs galėtumėt kaip ir sustoti. Violetiniai mokytojai. Duris ir jūs į kapitoną. Taigi, mokytojai, gavote nurodytas konkrečias vietas, kurias jums reikės surasti centre, bei pavaizduoti tam tikras situacijas, kurias reikia. Užduotėje nurodytas pirmas punktas yra, tarkim, sporto salė, į tą punktą būtinai turite eiti. Ir nepamirškite, mokytojai, kad visiems keturiems punktams jūs turite tik 20 minučių, todėl neužsibūkite prie ilgai viename punkte. Ar mokytojai turi kokių nors klausimų? Bitutės darbštuolės stato naują klasės užduotį. Mokytojai. Nėra mokytis. Ar turi mokytojai kokių nors klausimų? Yeah.
Bantas gražus. Nu va, ačiū, buvo labai, labai gražus. Jis ir juos nesaliekam, ar galim jau pasiemo? Va čia reikia įvert, va čia reikia įvert. Įvert, mėlynieji, ne čia, ne čia, einam čia. O čia, čia gerai. Mes jau čia. Mes jau susipokti labai. O Jėzų, tašinatą. Štas laimės. Kaip sekėsi vykdyti užduotis? Puikiai. Ar buvo kokių nesklandumų? Pritrūko laiko pasipuošti. Šiek tiek, nes mes moterys, nors ir mokytojus. Aišku, ačiū. Direktorė, jūs pakalbinsiu, gal tikriausiai buvote kapitone komandą? Taip, taip. Ir kaip sekėsi vadovauti? Tai buvo tokia problema, aš atėjau į vakarą, o aš jau tokio amžiaus, kad reikalingi akiniai. Ir va, tai reikėjo išsirinkti savo sekretoriją. Tai gerai, kad turim jau mokytojų, tai jūs skaitėjo. Tai jums man senesnė įtartą, kas ten pas jūs buvo parašyta. Nes labai jau mažom raidinys, kad mažyta. Aišku, ačiū direktorė. Violetinė komanda. Labą dieną, mokytoja. Labą dieną. Kai sakykit, kaip sekėsi jums įvykdyti užduotį? Puikiai. Ar buvo kokių nors nesklandumų? Ne. O kaip komandos kapitonas, ar gerai vadovavo? Labai. Šaunu. Taip. Dar turime porą komandų. Taip. Blogai, kodėl blogai, kas buvo blogai? Mūsų komandų. Aš girdėjau. Gerai, tai grįžim. Tai, o po kokių nors nesklandumų? Ne. Nu kaip žemėlapį dalį, žinau, sakė. Santų buvo. Norėjau pakeisti klaidinti, bet mes tiksliai atradom vieną paveikslėje. Tada labai šaunu, kad man tai nepasimato net tokiose situacijose. Galite paploti. Geltonųjų labai diena. Ir kaip jums sekėsi vykdyti užduotis? Oho, sakykit, ką jūs buvot kapitone? Ne, aš jūsų kapitone. Aha, bet aš šiek tiek mačiau, kai atlikinėjate poje užduotį, tai daugiau gimėte pasiėmėt lyderą savybę, kažkaip mačiau, kad kaip pasakyt, išdėliojot, vadovavot, tai gal jūs labai norėjote būti kapitone? Jūs labai norėjote. Kapitonė labai gražiai paskirstė vaidmenis ir viskas mūsų. Thank you.
Ačiū Saulės broliams ir sesutei. Na, o dabar, mokytojai, kadangi apšilote, manau, sekančiam žaidimui turėsite dar daugiau energijos. O štai ir jis, mūsų ilgai lauktas vairuotojas. Jis atsiprašo, kad vėluoja ir visiems keleiviams pažada 50% nuolaidą. Mokytojai išgirdę tokią naujieną, džiaugiasi, mokytojai ploja. Pagaliau galim pradėti kelionę. Vairuotojas nedelsdamas užveda autobuso variklį ir kelionė prasideda. Kelias buvo labai blogai sutvarkytas, todėl vairuotojui tenka apvažiuoti visas duobes. Greitis didelis, todėl vairuotojui pasukant vairą, keleivis suko kartu su autobusu. Vairuotas pasuka vairą į kairę pusę. Koks nelygus kelias. Pasuka į dešinę pusę. Nu kas čia darosi šitais keliais? Staiga prasidėjo švirkelis, visi keleiviai pradė kratytis. Kratomės. Vėliau situacija kartojasi, posūkis į kairę ir švirkelis. Ir švirkelis. Posūkis į dešinę ir švirkelis. Keliamės mokytojai vieni į kairę, kiti į dešinę. Greitai, greitai, vieną minutę tik tai. Po minutėlės keliai grįžt atgal į pusę, kadangi tęsiasi toliau. Išlipa iš autobuso pažiūrėti, kas nutiko. Muzika. O jums direktorė?
man nepatiko policininkas. Nepatiko. Kodėl nepatiko? Labai griežtas, piktas. Bet pabaigoje išėjimis. Na taip, nemaloniai nuteikiai, kad vairuotojas mūsų vežiojas yra tokios, va, visokios draudžiamas prekes. Tikriausiai dėl to ir vėlavo. O jums smagu, kas savęs patiko? Man patiko šokiai ir dainos. Smagu. O jums mokite? Man patiko. Vieną minutę turbūt duotų. Kągi, paklausime dar kelių mokytojų. Man jau nesinu. Apie šį, kas jums patiko? Man nenau mūsų padainelio. O jums? O jums mokytojai? Reksas sakė. Aišku, ačiū mokytojams. Nes pasakėt galutinį kelionės tikslą. O kelionės tikslas yra tai, kad jūs keliaujate, kur niekas nežino, bet keliaudami patirite daug įspūdžių, išgirstate daug įvairių gatvės muzikantų. Tai, pavyzdžiui, mokta, ką jūs galite pasakyti, ar patiko dvi atliekamos mokinių dainos? Labai. Labai. O jums mokti? Džiugu girdėti. Išsakau, neturiu daugiau klausimų. Dažniausiai mes mokytojai visiems mokiniams kiekvieną dieną užduodam užduotis. Bet šiandien aš supratau, kad tas užduotis atlikti ne taip jau ir lengva. Iš tikrųjų pagal mokinį. Ar reikia tiek daug užduočių ir kaip jas sugalvoti, kad būtų įdomiau mokiniams jas atlikti. Ačiū, mokytojau. Gal dar kas nors galės tarti žodį? Gal ir man mes pasikalbėsim su, aš labai noriu padėkoti už tą kelionę visą mūsų apeigų ir švenčių organizatoriams. Ir aš norėčiau, kiek čia žmonių prisidėjo prie šitos kelionės mūsų, Paulio? Na, iš tikrųjų, kaip ir apeigų ir švenčių organizatoriai, tai yra apie 7 grupės apeigistų darbas ir kiekvienais metais mokiniai prisideda prie šio darbo. Apie 7 grupėje tikrai labai labai ačiū visiems. Tokių idėjų gražių, kaip mūsų mokytojus nustebinti. Ir tikrai tas paslaptis visas išlaikote. Tikrai mes nieko nežinojom ir tos užduotys buvo tikrai labai įdomus. Labai labai mokytojams, mums tikrai smagu, kad mes su tokia tikrai didelė energija, norų puolėme tas užduotis vykdyti ir susiruošėme į tą gražią autobusiukų kelionę. Tikrai jums visiems labai labai ačiū. Aš dar šiandien matau čia ypatingai daug fotografų. Kaip yra smagu, kad jūs tas visas minutės mūsų įamžinat. Mes taip jaučiamės, kad mes čia kažko tai laukiam, bet mes taip tapo Melinui komanda. Prašome, kad man atsiųsti apdovanojimą. Gaila, bet nėra.
geresni už originalumą. Violetinė komanda. Ačiū. Dabar kviečiu visus mokytis bendrai fotosesijai.